Labas mano šeimyną, labas. Ir labas jūs, moteris, su mūsų diena. Nežinau, šis videšis kovo 8, bet vis tiek aš jūs sveikinu. Švesim kiekvieną dieną, moters dieną. Kad laisvas svajot, laisvas kurt, laisvas kalbėt. Sveikinu su jumis savo kiemį ir noriu parodyti. Jūs žinokit, antegus iešai nusidažiau, tai biškai per stipriai. Bet nebebuvo laiko tvarkyti ir dabar aš esu savo kiemį ir noriu parodyti magnoliją, kaip gražiai pražyto. Pažiūrėkit, kaip gražiai, aš čia jau nukapoju. Vienas ant žemės, čia va jau nukapotas irgi. Turbūt į sieną plakės, nors gal nelabai. Ir čia va pažiūrėkit, kaip gražiai žydi. Tokie gražūs žiedai ir jų tiek daug. Negaliu patikėti. Matosi va. Kad pražydo abrikosas ir aišku vaisių nebus, kažkada buvo, bet dažniausiai jo žiedus nukapoja sniegas. Ir va mano gėlytės kokia, tai narcizai airiški, o tulpės turbūt yra iš kokios Olandijos. Atsiprašau, mus atjungia, kai tik paimu telefoną į rankas, tada reikia man skambinti. Tai va mano narcizai, nu kaip ne mano. O iš kažkieno daržo airijai, žodžiu airiškio, o tulpės yra iš Olandijos. Ir tulpėm aš nuskaibėjau lapus, bent vieną, tai tikrai. Ta gražiau atrodo, nėra taip žalė. Ir dar būtų gerai jas pakirpti, nes va matot, va per daug. Tai aš dar ir pakirpsiu, nuskaibėjus lapus, gražiau atrodys. Nebus tokia žolių šluota. Mes buvom dabar pas gydytoją su Vilgėme, pas šeimos gydytoją, kad paskirtų fizioterapeutą, bet fizioterapeuto nemokamo nėra, jeigu tu neturi nemokamo gydymo, tai yra tu pakankamai uždirbi ir neturi medicinės kortelės. Tu sakant, nemokamo gydymo, tai už fizioterapeutą tau reikia mokėti. Ir sako, jūs galite tiesiai eiti pas fizioterapeutą, nu tokiai, pas kurį norit ir nereikia eiti pas mane, žodžiu, 5 minutės ir 50 eurų. Tai vat. O dėl apmokėjimo, kaip žadėjau jums video, tai aš dar nesinčiu dokumentų, nes dar trūksta iš Lietuvos aprašymo. Tai aš jums padarysiu, gal kai jau išsiųsiu dėl apmokėjimo, arba jau kai gausim apmokėjimą, nes galim ir negausim. Bet jau čia visur skalambuoja, visur sako, kad yra didelės eilės. Tad, kad negausim apmokėjimą, tai labai mažas šansas. Va, tu, nuskaibėsim lapus. Kaip skaniai kvepia tokiu pavasariu, dabar kai skaibu tas lapus tokiam... Tulpėm. Tikrai ne kovo 8. Kažkaip kovo 8 aš ir tai gaudavau gėlių. Man atrodo, daugiausia gėlių gaudavau tai mokyklai, kai vaikai vaikams dovanodavo, kai berniukai mergaitėm dovanodavo. Einu pasimti žirklės. Ir va kokia mano pavasarinė puokštė, kovo 8-osios puokštė, kurią savo pati pasidovanoju. Ir po to, ką aš dar turiu, aš turiu orchidėjas, kurias nusipirkau ir norėjau persodinti į vieną vazoną. Bet kadangi išvykom labai greitai į Lietuvą, tai aš jų nepersodinu ir man atrodo, kad jų randas jas perlėjo, nes vagantonuoja lapas ir jau krenta žiedai. Tai nežinau, aš turbūt lauksiu, kol jos pražydės ir po to paimsiu, kažkur pastatysiu arba net išmesiu. Ir nusipirksiu naujas ir tada persodinsiu šitą vazoną, nes aš net ir žemę nusipirkau, tik neprisimenu, kur to žemės liko. Kai mėnesį nebūni namuose, aš kaip viskas išsimaišo. Vėl aš. Pasmerkiam gėlytės gražiai, savo tulpytės, žiedės kokią savaitę ir kvėpės. Ir man atrodo, kad čia būtų į vietą ir laiku pasakyti, ar airiai švenčia kovo 8, ar airiai jinai yra švenčiama. Tokių dalykų, kaip gėlių parduotuvėje stovėtų ir tu suprastum, kad tai yra kažkokia šventė, nes jų yra labai daug
taip nėra, imkim kaip prieš užgavėnės, prieš mėnesį net pradeda pardavinėti visą, ko reikia blynams ir tu tikrai nepamirši, žinosi, kad reikia to ir to nusipirkti. Ir išsikėm blynų. Bent, imkim, mano buvusiose darbovietėse, tai tikrai nebūdavo net užsiminama. Kartais taip, kad tarptautinė moters diena, tai per juoką. Ir mokykloje vaikai, imkim, berniukai nedovanojo mergaitėm jokių gėlių. Ir turbūt net nebus minima ir ta diena praeis kaip paprasta diena. Nėra tokia didelė žatažo kaip Lietuvoje. Vis tiek Lietuva dar nėra pilni vakarai ir čia nėra nieko blogo. Man patinka, airiai irgi praleidžia ir moteris praleidžia, vyrai ir vyrai moteris. O Lietuvoje tai tikrai pastebiu tą, kad vyras praleidžia būtent moterį. Vyra gal irgi praleidžia, bet jau tada priklauso nuo žmogaus mandagumo. Bet šiaip moterį praleidžia todėl, kad jinai moteris. Ir dabar, kai skridam namo Vilniaus arauose, nukrypsiu nuo temos, Vilniaus arauose darbuotojai labai mandagus. Jau čia ne pirmą kartą pastebėjau, turbūt ne pirmą kartą jau sakau. Ir man praeinant pro saugos vartus pipsino kažkas ir nežinau kas, aš jau buvau viską nusijėmus. Dažniausiai nenoriu, kad mane reikėtų apžiūrėti, bet mane aišku apžiūrėjo, ten pirmas su aparatu, po to su rankom per visą kūną praėjo ir šalia stovėjo vyras, jis taip stebėjo įdėmiai. Ką ten daro? Nežinau, gal jis senai sekso turėjo, gal ar jam tai patinka žiūrėti, kaip moterį apglosą. Nu, ten nebuvo prisilietimo. Nu, aišku, prieš tai tik klausiu, ar galim prisiliesti. Ir jisai sako, kai jau pasibaigė viskas, aš jau maunus batus ir jis sako, žinai, sako, Maskvoje tai vyrai moteris apžiūrinėja, o vyrai moteris. Sako, čia matai, sako, moteris moterį. Kad taip pasakytų airikas nors, tai taip negalima sakyti. Mes abu pasijokėm ir aš nematau nieko blogo. Tai tam ir yra skirtumas, kad aš gaudau mokyklų dovanų, imkim, ir gėlių nuo berniukų, nuo klasės berniukų. Turbūt tada daugiausia ir gaudavau. Dabar aš negaunu kovo 8 progą. Nu tikrai žinokit, negausiu rytoj nei iš nieko. Šiandien Vilgiemai sakau, ar turi pinigų, sakau, nupirktų mamyti gėlių. Neturiu, sako, nei kapeikos. Nu tai ką. Tai aš pati savo nusipirku ir nematau tame problemas. Tai ką, o dabar bus rubrika, kas vakarienė einam, aš jums parodysiu nieko ypatingo, viskas pagaminta. Pusiau pagaminta, vienas patiekalas pagamintas, kitas ne ir tai bus porai dienų. Tad keliaujam. Mano plovas aikėjos puodė, čia įdėjau virtuvinį rankšlosį, kad sugertų drėgmę ir būtų sausi ryžiai. Tai va, mano plovas aš čia priviriau, tai tikrai nemažai. Gal, oi, pasikepsim ant keptuvės ir bus labai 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 skanu. Tuos sekantis patiekalas uždengiau su folija. Su maisto plėvelė, kad nesudžiūtų, bet žiūriu, kad padžiuvo. Gal su vandeniu truputį apšlaksysiu. Tai čia liko nuo mėlinių spurgų, nuo mėlinių blynų tešlos. Aš padėjau šaldytuvą, kad nekiltų. Po dabar rytą sudėjau čia. Jau sakant, iškočiu ir įdėjau blėką. Ir uždėsiu vištienos faršą su malta. Kaip sakant, vištienos krūtinėlė su prieskoniais. Ir į orkaitę iškepsiu. Dar prieš tai užlenksiu kraštus. Va, taip, va. Ir bus vakarienė su kefyru. Kaip tik. Kartais aš pagaminu maistą, kur galima valgyti 2-3 dienas. Nors kaip, imkim, rekomenduojama, tai daryti tą pačią dieną ir tą pačią dieną suvalgyti, nes pašildant maistas praranda maistingas medžiagas. Bet kartais gerai, imkim, tas 2 valandas, kurie skirtų maisto gamybai, galėtum skirti savo pailsėti. Yra svarbiau, aš manau, svarbiau tavo sveikatai. O šiandien yra ir knygos diena. Kaip sakant, buvo vakar, jūs šiandien žiūrėjai kovo 8, o vakar buvo knygos diena ir aš nusipirkau Lietuvoje, gal aš rodžiu Instagram'e, Michelle Obamos knygą ir gan lengvai skaitosi, gan labai patinka, ten kur apie politiką aš praverčiu, neskaitau, nes mane labai įdomu, nelabai aš ten noriu gilintis, o taip iš jos asmenių detalių, kaip jinai ten, kaip pasakyti,
baigė teisės mokyklą, dirbo teisininkė gal 10 metų, nežinau kiek, ir nesugalvojo, pajuto, kad nebenori dirbti, kad tai ne jos, kad per daug užima laiko darbe. Ir kai mamai pasigodė, kuri mama ir tėtis mokėjo už mokslus didelis pinigus, ir dar jinai mokėjo paskolą 600 eurų per dolerių per mėnesį. Ir kai pasakė mamai, kad aš nesijaučiu laiminga dirbdama teisininkė, ir mama pasakė, dabar ne apie laimę kalba, eina dabar tu turi dirbti ir uždirbti pinigus. Tad aš net nežinau, ką aš norėjau pasakyti. Man ten tokį, žinokit, biškį kažkaip tai gadino vaizdo, nutraukė dėmesį. Aš negaliu žiūrėti, žiūri ten, kaip varnas kapanojas. Aš negaliu žiūrėti, kažkaip labai labai įsiriškina. Jis gal net nepastebėt, bet dabar, kai aš jau pasakiau, tai jis tikrai man ant tokių liniją dabar nužiūrės. Jeigu pritraukia marčių, tai vat, kiek aš čia kalbu, 4 minutės prieš tai dar kalbėjau, jau bus gausias labai ilgas video. Aš manau, jau atsijungę, atsisveikinu, nenoriu jūsų palikti ilgai be priežiūros. Jūs turit mane žiūrėti. Turime nei, vis tiek žinau, kad laukėt, kad pasiilgot. Tad ta trumpa va video kovo 8 dienos proga, nors apie kovo 8 tik tais pradžia kažkiek užsiminiau. Bet manau, yra smagu švęsti savo šventę. Tai daug smagiau negu savo gimtadienį, ne? Tad visa su moters diena, su ta laisvė, kurią mes turim. Žodžiu, švęskim rytoj ir visada, kad mes esame moteris. Mylėkim save ir visi kiti mus mylės. Tad bučkis tą proką visiems ir visoms. Ir visiems. Ir susitiksim kitą kartą. Ačiū.